meilė kantri, meilė maloni. Paklusdami vieni kitiems Dievo baimė. Jūs, žmonos, būkite klusnios savo vyrams lyg viešpačiui, nes vyras yra žmonos galva, kaip ir Kristus yra galva bažnyčios, jis kūno gelbėtojas. Todėl, kai bažnyčia paklūsta Kristui, taip ir žmonos visur ir visada teklauso savo vyrų. Jūs, vyrai, mylėkite savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save, kad pašventintų ją apvalydamas vandens nuplovimu ir žodžiu, kad pristatytų savo šlovingą bažnyčią neturinčią dėmės nei raukšlės, nei nieko panašaus, bet šventą ir nepriekaištingą. Taip ir vyrai privalo mylėti savo žmonas kaip savo kūnus. Kas myli savo žmoną, myli save patį. Vyrai, mylėkite savo žmonas. Dabar jeigu paklausus, ne, kaip mes perskaitėm šitas eilutes ir paklaus bet kokio vyro, netgi netikinčio turbūt, net kuris bažnyčiai gal nekart nebuvęs, bet ar myli savo žmoną, dauguma turbūt drąsiai pasakytų taip. Netgi besąlygiškai. Taip Dievas sutvarkė, ne? Gal žmogus sakytų, tai tikėjimų daugiau, ar ne, bet vis tiek myli. Bet dabar apie ką čia eina kalba, apie kokią čia meilę? Žiūrėkite dar kartą, mylėkite savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo bažnyčią. Ir dabar jeigu paklausus, bet krikščionį, nes mes skaitom Naująjį Testamentą, ar tu myli savo žmoną kaip Kristus bažnyčią? Ir tada turbūt kiltų iš karto, gal dar ne. Kaip tai padaryti, ar gal tai siekiu šito. Bet matote, va čia ir yra paslaptis, apie kurią mes šiandien skaitysime, kad šita meilė, jinai jau tampa reali. Ir kaip čia pasakyta, paskutinės tos 3 eilutės, nuo 31 iki 33. Todėl žmogus paliks savo tėvą bei motiną ir susijungs su savo žmona ir du taps vieno kūnu, tai didelė paslaptis. Aš tai sakau, žvelgdamas į Kristų ir bažnyčią. Taigi kiekvienas iš jūsų tegul myli savo žmoną kaip save patį, o žmona tegerbė savo vyrą. Ir šitie principai, tuo metu dar, kai buvo rašomas žodis, kai buvo statomi ir pamatai bažnyčios, ir ant jų jie buvo pastatyti, taip, kaip mes skaitome Efeziečiams 2 skyriuje. Ir dabar raginimas koks? Žvelkite į Kristų ir bažnyčią. Matot, kaip mes ir pradėjome čia skaityti, apie prisipildymą dvasios, aš anksčiau skaičiau čia, man reikia būti prisipildyčiam dvasia, reikia man. Bet čia vis dėlto kalbama apie ką? Apie daugiskaitą. Mes. Sako, paklusdami vieni kitiems Dievo baimė, 21 eilutė, taip? Štai kodėl mes kalbame psalmais, himnais su vieni kitais. Ne tik, kad taškas, būkite pilni, nevartokite alkoholio ir va čia apie tai kalbama. Ne, čia kalbama apie Kristaus kūną, apie šitą nuostabų būtent Dievo planą, paslaptį, Kristaus nuotaką. Ir dabar truputėlį atgal, kas mes kaip Kristaus nuotaka esame. Pamenat, kai kalbame išgelbėti ne darbais, bet malonė, 22:8, bet 10 eilutė, mes esame jo kūrinys, sukurti Kristuje Jėzui geriems darbams, kuris Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Vėlgi, mes. Matote, kai šitą eilutę dažnai sakau, tai aš sukurtas geriems darbams. Taip, bet per kokią mes matome prizmę? Mes esame nuotaka, tai yra Kristaus kūnas, tai nuostabiausias Dievo kūrinys, tai buvo ta paslaptis. Ir dabar pasižiūrėkite toliau 3 skyrius, kur Paulius ir sako apie tą paslaptį, apie tvarkymą, ar ne? 3 skyrius nuo 3 eilutės apreiškimu man buvo atskleista paslaptis, kaip aš ką tik trumpai aprašiau. Skaitydami galite įsitikinti, kad suvokiu Kristaus paslaptį, kuri ankstesniam žmonių sūnų kartoms nebuvo paskelbta taip, kaip ji dabar dvasios atskleista, jo šventiesiems apaštalams ir pranašams. Matote, dabar, kaip ir sakau, šita eilutė, mylėkite savo žmonas kaip Kristus pamilo, mes galime turėti. Nes dažniausiai taip ir yra. Taip, mylėkite žmonas, įsakymas. Taip, tai yra įsakymas. Bet kur jis įrašytas? Širdyje.
Ir dabar žiūrėkite, čia pasakyta, ankstesniems žmonių sūnų kartoms nebuvo paskelbta taip. O kaip buvo paskelbta? Visas Senas testamentas kalbėjo apie tai. Tai yra ta paslaptis visų pranašysčių. Ar ne, pradedant nuo pradžios knygos. Nes ten, kaip mes ir skaitome, kad vyras, ar ne, paliks, žmogus paliks tėvą bei motiną ir susijungs, tai kalbama iš pradžios knygos. Ir per visą istoriją, per visą Seną testamentą apie tai kalbame. Bet, pasižiūrėkime tą Ezechielio pranašystę, kur taip atsiskleidžia, ne? Nes Ezechielio 11 skyriuje kalbama kaip teismas. Ne? Ten buvo susijęs su teismu Jeruzalėje, bet išsipildymas per Kristų. Paskaitykime 19 eilutę. Aš duosiu jiems vieną širdį ir įdėsiu jiems naują dvasią. Aš išimsiu iš jų kūno akmeninę širdį ir duosiu jiems minkštą širdį. Kokią širdį? Ir mes galvom, kaip čia dabar suprasta, nes čia kalba apie dvasinius dalykus. Ir toliau per dvasinius dalykus apreiškimo knygoje tai atsiskleidžia nuotaka, kuri būtent išsipildymas, kad jau yra naujoji Jeruzalė. Ir kaip mes matome, tos sienos, ar ne, pastatytos ant 12 apaštalų. Ir kaip Efeziečiams 2:20 iki 22, jūs pastatyti ant apaštalų. Ir 12 apaštalų. Ir tai tampa ta realybė tikrovė. Ne tik, kad aš dabar čia kažkaip fiziškai turi išsipildyti. Tai yra dvasiškai vertinama. Ir tai nuostabu, kad dabar duos minkštą širdį, ne tik, kad kažkada ateityje, bet tam, kad šitą eilutę taip mylėti tampa tikrovė. Ir sekant eilutę 20. Jie laikysis mano įsakymų ir vykdys mano nuostatus, jie bus mano tauta ir aš būsiu jų Dievas. Ir kaip Izaja pranašystė, taip pat Jeremijo 31, įdėsiu. Įdėsiu į širdį tą norą, įstatymą. Kokį įsakymą? Būtent, kad tai taptų tikrovė. Ir ta paslaptis, vėlgi, pamenate, kaip iš Adomo sukurta iš kaulo, ar ne? Ievas sukurta, padaryta. Adomas iš žemės. Bet Kristus dabar atėjo, tai reiškia žodis tapęs kūnu. Išpildo tai. Išpildo šitą paslaptį. Ir dabar, pasižiūrėkime dar 1 Korintiečiams 6 skyrius, 17 eilutė. Taip pat, kas susijungia su viešpačiu, yra viena dvasia su juo. Jeigu visas skyrius, tai kalbama apie tokią baisę ydą. Korintiečiai, kai kurie krito į amoralumą. Bet čia parodo, žiūrėkite, palik tai kas nešvaru, tai kas pasaulyje, atsisukti ir priimti Kristų, priimti jo malonę, jo meilę, kad tai dabar aš jau esu patenkintas juo. Ir čia jis sako, tai kas susijungia su viešpačiu. Matote, tai paslaptis jau tampa nebe paslaptimi. O 19 eilutė sako, ar nežinote, kad jūsų kūnas yra šventykla jumyse gyvenančia šventosios dvasios, kurią gavote iš Dievo ir kad jūs nebepriklausote patys savo. O kam priklausote? Kristui. Kam priklausote? Ir laišką korintiečiams skaitome ir neprieiname prie tos taip vadinamo meilės himnas, ne? 13 skyrius. Bet aš nenorėčiau jį taip vadinti. Tai yra himnas Dievo. Ir Dievui. Tai suprasite kodėl. Pažiūrėkite, mes jau šitą labai gerai žinome, bet nuo 4 eilutės, kokia yra meilė. Štai kodėl šitą meilę, mylėkite savo žmonas, tampa tikrovė. Meilė kantri ir maloni, meilė nepavydi, meilė nesigiria ir neišpuiksta. Ji nesielgia nepadoriai, neieško savo naudos, nesisierzina, nemąsto piktai. Nesidžiaugia neteisybė, džiaugiasi tiesa. Štai mes turime, čia atrodo, meilė čia Dievo, besąlyginė, bet dabar gerai, mes šitą žinome, suprantame. Bet dabar supraskite. Jis atėjo, Kristus, kad štai tas žodis taptų mūsų dalimi. Nes kai mes kalbame, kodėl, ar ne, kartais šeimose, santuokoj vyksta tam tikri nesusipratimai. Ir tai, pirmoji bažnyčiai mes matome, buvo tam tikri konfliktai. Kodėl ir Paulius ir sako, ne tik laiške Efeziečiams, taip pat ir Kolosiečiams, ir kiti, ir apaštalas Petras, ne, apie tai irgi užsimena, kad vyrai, mylėkite, žmonos pakluskite. Į ką tai nurodo?
Tai nurodo būtent tą dvasinį principą. Tos meilės, dar kartą pasižiūrėkite, meilė kokia kantri ir maloni. Tai maloni, ką tai reiškia? Ir dabar, kaip sakom, nėra vyro nei moters, ar ne? Meilė. Bet yra tam tikri skirtumai, kurie jau sujungia tai ir parodo meilę. Nu, pavyzdžiui, kiekvienas, turbūt, nežinau, kiekvienas vyras, bet dauguma vyrų, aš toksai, ne, kai bendrauju su kitais vyrais, ar dovanoti gėlės moteriai yra efektyvu? Nu, tai paimti ginuvys iš kelių dienų. Kažkokia nesąmonė. Ir aš taip daug girdžiu, ir čia savaitę girdėjau, ir iš tarnautojų girdėjau, nu, atrodo. Bet meilė yra maloni. Matote, taip, vyrai mes, kaip ir sakau, daug dalykų, ar ne, mes mąstome, apmastome, ir dėl to tokie prieina prie tokių išvadų. Moterims yra jausmai. Ir čia sako, žiūrėkite, meilė kantri ir maloni. Matote, ir va ta gėlė nuvysta, o mūsų gyvenimas, kaip gėlė sudžiūsta. Bet Dievas tame veikia. Va tame sudžiūvime. Ir tada va tas žydėjimas turi prasme. Ir čia va meilė, kantrimo, ir dabar tau taip logiškai neteisinga lygtai. Bet tu negyveni logiką, tu myli. Ir štai va tas gėlių dovanojimas tai ir yra, tai parodai meilę. Maloni. Meilė nepavydi, nesigiria, neišpuiksta. Ir čia vėlgi, dabar, apie kokį čia pavydą, apie kokį čia, mes suprantam, tai yra Dievo charakteris, bet ir pats Dievas tavyje. Vat kaip mes skaitėm tais išsipildymas, tai aišku, čia vat tavo atžvilgiu, nepavydi, nesigiria, neišpuiksta. Ir tai, santykiuose šeimoje, ne, turbūt pas kiekvieną tai būna, ne, vyksta kažkoks konfliktas ir kas dabar kaltas? Kas neteisus? Kam dabar reikia atsiprašyti? Ir vyras, ką mato čia? Ne, tikintis vyras. Tai reiškia tas, kuris priima Kristų, kuriame yra Kristus, tai reiškia manyje yra Kristus. Meilė nesigiria, neišpuiksta. Vietos puikybei nebelieka. Todėl ten užėmė vietą Kristus. Nereikia, kas teisus ir neteisus. Spręsti šitą. Ir toliau žiūrėkite, 5 eilutė, ji nesielgia nepadoriai, neieško savo naudos, nesusierzia, nemąsto piktai. Ir, mes suprantame, taip, tai mes dabar kalbam apie vyro ir žmonos sąlygtai santykius, bet tai yra kur kas giliau. Tai yra paslaptis, vedanti vėlgi į Kristų ir bažnyčią. Taip, va čia, ne, aš kai žiūriu savo gyvenimo metus, ne, jau virš 30 metų, kai santuokoj, kad Dievas veikia. Neieško savo naudos, nesielgia nepadoriai. Suprantate, va taip kaip mes galvojame, kad taip Dievas elgiasi, čia Dievo charakteris, bet dabar palaukit, kur esu aš? O manęs jau nebėra. Aš esu Kristuje. Suprantat? Ir žodis Kristuje, tai reiškia ne tik gražus terminas, bet aš sąmoningai vedžiau, sąmoningai priėmiau Kristų. Ir va čia kaip ir yra, jau dabar užleidė vietą jam. Supraskite, va tas nesusierzina. Suprantate, ne? Nesusierzina, tai, čia toks atrodo nusmulkmena. Tai nesmulkmena. Ateini po tarnystės, pavyzdžiui, kaip, ne, tai yra po darbų, nesvarbu, bet pavyzdžiui, kaip nevalgęs visą dieną. Ateini namo, ko vyras reikalauja? Aš reikalauju. Vyras tai reiškia aš. Norisi kūnui valgyti. Ir kai nedavalgęs, biški toks yra susierzinimas. Ateini, nėra valgyti. Dar indai neplauti. Ir dar kažkoks vaikas cypia rėkia. Žiūrėkite dar kartą, nesusierzina. Šitą situaciją davė Dievas. Tam, kad jisai dabar veiktų. Ir čia aišku, tas dalykas, kad suprantat, jinai tai veikia. Tu matai, kad palauk, dabar taip, tai yra laikas, procesas, bet dabar čia, sako, toliau nemasto piktai. Nes matote, susierzinimas ir taip tolesni vyksta visi dalykai, kai mes mastome. Ar mūsų gyvenime buvo taip, kad mes mąstėme piktai? Kiekvienas pasakys taip. Ir kartais labai bjauriai mąstėm, labai blogai mąstėm. Bet žiūrėkite, bet Dievas čia, dabar,
Jau tavyje. O tas nauja, ką jis dabar daro tavyje, tai ir būtent ir yra. Toliau pasižiūrėkite, nesidžiaugia neteisybė, džiaugiasi tiesa, visą pakenčia, visą tiki, visko vėlėsi, visą ištveria. Ir kaip man taip reikia daryti. Ne, taip Dievas padarė. Tavo atžvilgiu, mano atžvilgiu. Nes jeigu tai pasižiūrėjus, ne, jisai manim patikėjo. Tada kaip Dievas manim patikėjo? Supraskite, mes esame molis, purvas, dulkės. Bet Dievas turi planą. Jo planas atsiskleidžia per Kristų ir per bažnyčią. Ir jeigu aš taip žiūrėčiau, kaip savo protų, net į save iš šono. Kaip čia pasakyti, visą ištverį tikrai neištverčiau. Sunaikinčiau iš karto. Daug kartų jau. Ne vieną kartą. Daug kartų sunaikinčiau. Bet jis ištvėrė. Tam, kad ta sėkla paliestų širdį. Tam, kad įvyktų tas širdies apipjaustymas. Tam, kad tai taptų realybė, tamtų tikrovę. Jis prisiliečia. Tai taip nuostabu. Štai ką reiškia nepavydį, nesigėlė, neišpuista. Nėra savo teisumo. Jau čia veikia jisai. Nes jeigu dar savas teisumas, ne taip, mes tada ir būsim. Ir štai kai šiandien mes žinom, kad Lietuvoje ten tų skyrybų daugėja, bet palikime pasaulį, bažnyčiose. Ne tai, ką mes vadinam bažnyčią. Priežastis. Ir čia dabar, ieškom tų priežasčių. Ir karpysime tas piktžolės. Karpam, čia taip reikia, čia reikia taip. Kaip dabar gyvensim? Kristus tavyje. Dar kartą. Visą pakenčia. Ir to visą pakenčia, matote, tai čia jau nėra jausmai. Nes kaip mes sakau, taip mes galime iš jausmų pasakyti, taip aš myliu, bet čia jau yra visą pakenčia, tai ir yra tai, kas yra tikra, tai, kas yra tavyje. Ir dabar pasižiūrėkime toliau, ne? Kai, čia yra santykis su žmogum, ne šitą, bet ką mes ką tik perskaitėme, ar ne, tai reiškia viskas, kas susiję. O bet dabar paskaitykime sekančias eilutes. Tai jau kas kalbama apie santykį su Dievu. 8 eilutė. Meilė niekada nesibaigia, baigsis pranašystės, paliaus kalbos, išnyks pažinimas, nes mes žinome iš dalies ir mes pranašavome iš dalies. Bet kai ateis tobulumas, tai kas iš dalies pasibaigs. Ir čia dabar vėl, taigi tobulumas dar turi ateiti, taigi aišku, kad neatėjo, bet pažiūrėkime dabar paprastai apie Kristų, kaip jis atėjo, kaip jisai kalbėjo, ką jisai kalbėjo ir ką jis atliko. Jis mirė ant kryžiaus. Pasižiūrėkime, dar čia nepabėgim, bet mintimis, ne? Atidavė už ją save, pamilo bažnyčią, kad ją pašventintų. Atidavė save. Štai kokia yra meilė, pasiaukojant. Atidavė, bet supraskite dabar, meilė niekada nesibaigia, baigsis pranašystės, paliaus kalbos, išnyks pažinimas. Tai buvo bažnyčios statymo laikotarpiu. Taip, tai reiškia tie pamatai. Ir dabar sako, žinome, pranašavome iš dalies, bet ateis tobulumas. Ir kai mes suprantame, kai čia tema apie meilę, tiek Efeziečiam 5 skyrius, tik čia. Ir dabar tobulumas, tai reiškia tobula meilė. Bet žiūrėkite, kai žmogus nepriima tobulos meilės. Tai reiškia, taip, aš žinau, bet dar aš, tikiu, kad Kristus atidavė, bet dar man daug ko trūksta. Gerai. Ir kas tada bus? Pagal Jono laišką galite atsiminti, bet neatsiversti, bet atsimenama, ne? Tobula meilė išveja baimę. Kai yra baimė, visą laiką bus įtampa. Kažkas bus negerai, nes kas bijo, tas nėra tobulas meilė. Dabar, tai ką čia mes kažkokie super dvasiniai tobuli? Ne, čia Kristus toksai. Jis atliko. Jis atidavė už ją save, už bažnyčią. Štai kodėl dabar, kaip ir sakau, vyrui, nors ir gėlės gal nenaudingos, kaip pavyzdys čia toksai, ne? Bet jis myli ir todėl dovanoja gėlės. Tai Kristus, tai kas malonu. Va štai kas yra, jeigu dar pradėti, meilė kantri ir maloni. Ir užsibaigia meilė, kaip ir mes čia skaitėme, ne, viskuo vylėsi ir viską ištveria. Ir tai pasireiškia santokoj. Atrodo, palauk, bet prie ko čia bažnyčia? Čia būtent tai mes matom per Kristų atliktą darbą, tai kas yra ir bažnyčia. Net ne tai, kas yra, bet tai veiks bažnyčia. Bet visų pirma, aišku, Dievas ir duoda
žmoną arba vyrą. Bet dabar mes žvelgime dar kartą. Žiūrėkite. Jėzus elgėsi su nuotaika kaip? Pagal Seną testamentą, pagal visą Bibliją. Su nuotaka, kaip jis elgėsi? Esteros knyga, taip? Kaip jis elgėsi? Ten aišku, ten pagonių valdovas. Ne, ten nuoroda. Karalius ir karalienė. Giesmių giesmė. Karalienė. Matote, taip, tai nuotaka, bet tikslas būti karalienė. Ir va čia ir yra. Ir elgiuosi kaip su karalienė. Su žmona. O ne kaip sužinot, ai čia va taip ir taip, kažkokia mano kūno dalis kažkokia, tai mano papildymas. Ne, tai žymiai daugiau. Žvelgiant į Kristų. Ir matote, jeigu vyras elgėsi kaip su karalienė, tai ne tik, kad dabar man taip reikia elgtis, taip Kristus elgėsi. Ir vėlgi, kai mes matome, vėlgi čia žiūrėkite šitą eilutę, pamilo bažnyčia, atidavė už ją save. Ir kai aišku, mes, lietuviai, iš pagonių, taip toliau galima sakyti, ar ne, kaip jeigu pagal istoriškumą, ką čia atiduot, kodėl turėjo Jėzus. Taip, mes suprantam, tai yra auka. Bet supraskite dabar, kai mes irgi, ar turime aukotis, ar mes jau paaukoti. Žiūrėkite vieną tokį įdomį dalyką. Dovydas rašo 51 psalmę ir ten parodyta, ko Dievas iš vis nori. Kam reikalinga santuoka? Kam reikalinga bažnyčia? Ir toks paprastas atsakymas per auką. Žiūrėkite, 16 eilutė. 51 psalmės. Tu nenori aukos, jei aukočiau deginamą auką, tau nepatiktų. Tai kaipgi Dievas Senam testamente nurodė tą visą aukų sistemą. Bet čia žvelgime į Kristų ir bažnyčią. Sekant eilutę. Auka Dievui yra sudužusi dvasia. Ar matot, kas yra auka Dievui? Sudužusi dvasia. Meilė kantri, meilė maloni. Toliau, sudužusios ir nusižeminusios širdies tu Dieve nepaniekinsi. Matote, ką reiškia nepaniekinsi, tai reiškia jau nėra baimės. Teisumas yra jo. Ir toliau sako, būk palankus ir daryk gerą Sijonui, statyk Jeruzalės sienas. Ir mes čia vėl tada, apie ką čia kalbama labai aišku, suprantame. Mes pašaukti statyti Jeruzalės sienas, ne tarpusavyje sienas. Bet Jeruzalės sienas. Tai reiškia santykis su Dievu, santykis su artimu. Ir kai mes jau turime apreiškimo knygą, mes matome štai, kas yra Jeruzalės sienos. Štai, kas yra tie pamatai, ant ko mes pastatyti. Auka sudužusi dvasia. Ir štai tas santykis, kaip mes ir matom šitoje nuostabioje, grįžtame fiziečiams eilutę, atidavė už ją save, kad ją pašventintų, apvalydamas vandens nuplovimu, žodžiu, kad pristatytų savo šlovingą bažnyčią. Jūsų vertime taip pat, ne? Pristatytų, pastatytų, padarytų kitom vertime. Bet esmė, matote, mes šiandien kaip turime tą įvaizdį bažnyčios, tokios kaip pralaiminčios. Ateis, viskas bus blogai ir reikia ją pasiimti iš pasaulio. Biblija apie tai nekalba. Biblija kalba, kad jos tikslas bažnyčios būtent pristatytų savo, neturinčią dėmės ir raukšlės. Nieko tokio, bet šventa ir nesutepta. Ir Tito laiške, pažiūrėkime, Tito laiške tai labai aiškiai, kai apaštalas ragina jauną tarnautoją, ar net Tito laiške, 3 skyriui, jisai kalba apie paklusnumą. Irgi sako, 3 skyrius nuo 1 eilutės sako, būkite klusnus, kad niekam nepikdžiodžiautų. Ir dabar nuo 3 eilutės, Tito 3:3. Juk ir mes kitados buvome neprotingi, neklusnus, apgauti, vergaujantis įvairiems geiduliams ir malonumams. Gyvename pilni pykčio ir pavydo, neapkenčiami ir nekenčiantis vieni kitų. Čia kalba apie gyvenimo būdą, kokį pasaulį. Bet dabar žiūrėkite santuoką, negi krikščionišką santuoką. Pilni pykčio, pavydo, neapkenčiami, nekenčiantis vieni kitų. Jeigu nėra Dievo meilės, mes matome, kad tai vyksta. Nors čia sako kitados. Tada, anksčiau, senas gyvenimo būdas. Ir kartais aš sakau,
Šiandien, kai yra krikščioniškos bendruomenės, bet normaliai klesti rasizmas, visokios fobijos, įtampa dėl įstatymo, susiskaldimai. Bet mes turime naują sandorą. Ir pasižiūrėkime, kas įvyko ir ką mes turime sekantį eilutę, ketvirtą eilutę. Bet kai pasirodė Dievo mūsų gelbėtojo gerumas ir meilė žmonėms. Suprantat, dabar galima sakyti, nu taip, čia gal mokymas apie paskutinius laikus, čia yra palikime tai. Žiūrėkime, ką apaštalas Paulius kalba dabar. Pasirodė Dievo gerumas ir meilė žmonėms. Jeigu pasirodė gerumas ir meilė žmonėms, kodėl dar tos fobijos visokios, kodėl dar rasizmai ir visi susiskaldimai? Štai va čia yra priežastis. Priimti, pasirodė, tai reiškia aš priimu. Pasirodo, tai reiškia va gerumas. Sako, jo gerumas gelbėtas. Ir toliau sako, meilė žmonėms, jis išgelbėjo mus ne dėl mūsų atliktų teisumo darbų, bet iš savo gailestingumo, šventosios dvasios, atgimdančių ir atnaujinčių nuplovimu. Jis mums dosniai išliejo tos dvasios per mūsų gelbėtoją Jėzų Kristų, kad išteisinti jo malonę taptume amžino gyvenimo, kurio vilėmės paveldėtojais. Štai kas yra tikintis žmogus. Štai kas yra Dievo vaikas. Sako, atgimdantis, va čia kaip nuplovimas, pašventinto apvalydamas nuplovimu, o čia tai to laiške tas pats. Labai įdomu, žiūrėkite, Paulius rašo daug, ir va ypač čia, ne 3 kartus, jeigu 4 kartus, net fiziniam 5 skyriui, sako, vyrai, mylėkite žmonas. Mes perskaitėm tas tautės, 4 kartus pasakyta tai. O pats žmonos jisai nežinom, ar turėjo, kaip žmogus. Ar ne, iš istorijos, ten klaustukas. Bet va čia ir yra, jis kalbėjo žvelgdamas į Kristų ir bažnyčią. Tai atsiskleidžia. Štai kas yra Kristus. Priimti, tai reiškia patikėti, mylėti. Kaip ir čia pasakyta, pasirodė gerumas ir meilė žmonėms. Tai yra vyksta gerumas ir meilė. O ne tai, kad kažką tai turi statyti į vietą ir taip toliau. Ir kaip sakau, vakar mes buvom, tam renginį tokia mane, ir ten iš visų miestų buvo, ir iš Šiaulių pirmą kartą susipažinau su tokiais žmonėmis. Įdomu žmonės labai. Jo gyvenimas, to vyruko, ten vyras ir žmona, ten baisu, tragedija, atrodo, kame jis, kalėjimai, taip toliau. Ir tas, o žmona irgi, kodėl mes užmesgėm pokalbį, nes turim bendrų pažįstamų. Ir viena jauna moteris, mergaitė, pagal amžių dukram, pasirodo, ir kalėjime Panevėžį, ir jie pažįsta. Ir mus tai aišku, tai bendra kalba vyksta. Bet ten buvo, toliau mes šiek kalbėjomės apie priėmimą žmonių. Ir sako, žinot, mes priimam visus. Nesvarbu kas jisai, nesvarbu kas atsitiko, kaip buvo, priimam visus. Ir man tiek, matote, kai žmogus pats buvo dugne, suprantate, tas kaip ir sako, jisai buvo kitados, neprotingas, neklusnus, apgautas. Ir dabar tu priimi gerumą. Paliktas kokia ten doktrina, koks ten mokymas. Bet dabar suprantate, priimti jo meilę. Tai reiškia, Kristus prisikėlė. Jis nugalėjo. Sako, jis išgelbėjo ne dėl teisumo darbų. Tam, kad tu priimtum. Nes jeigu tu patiki, tai nereiškia, kad tu patiki informaciją, bet tada tu priimtas Dievu. Kaip sakau, meilė visą pakelia. Ištveria manęs. Kaip mane Dievas galėjo ištverti? Vat būtent Dievas, kuris visą gyvenimą šalia tavęs, jis ištvėrė. Jis Dievas. Mes negalime. Ir kai jis tavyje, tada tu ištveri. Ir tu kaip, va čia jis, jo darbas. Štai kas yra Kristus ir bažnyčia, va kai mes žvelgiame į Kristų ir bažnyčią, ką mes matom, kad jis ištikimas. Tai reiškia ir aš žmona ištikimas. Jis besirūpinantis. Reiškia, ir aš besirūpinantis. Jis tarnaujantis. Ir jau čia va taip. Ir Kristus ir bažnyčia taip veikia. Ir tada prieinu prie tokios nuostabios išvados. Bet čia kiekvienas prieina prie išvados, ne tik aš. Kiekvienas tikintis iš tikrųjų. Ką Jėzus daro tavo gyvenime? Čia ką tik perskaitėm. Pasirodė mūsų gelbėtojo gerumas ir meilė. Žmonėms. Ir čia mes kalbam visą pasaulį, ten kažkur tai kažką tai. Kur esi tu čia? Prisimink savo biografiją. Pasirodė jo gerumas
Ir dabar aš, kaip sakau, man buvo momentai tokie gyvenime labai baisus, kai kada, buvo tokie etapai, kaip dugnas ten fiziškai, taip toliau, bet vieną žinau, dabar Jėzus daro gerą man. Visada gerą man. Bet būtent tuo metu, kai labai skauda, kai viskas atrodo, jau negyvensiu gal, bet aš žinau, kad šita situacija yra tam, nes Dievas, Jėzus, būtent Jėzus, aš tikrai žinau, kad tai Jėzus daro gerą man. Visada. Ir ką tai reiškia, jeigu mes grįžtume šitą temą? Vyras žmonai visada daro gerą jai. Visada. Vyras visada daro gerą žmonai. Tad kaip tai, kaip įmanoma, būna visko. Žiūrint vėlgi į tikėjimą, į susitikimą su Dievu, jeigu mes priėmėm žodį, tai tapo jau realybė. Nes aš sakau, taip, mes kartais turim tos įsivaizdavimus, tai palau, dar bus, mes dar vaikščiosim aukso gatvėmis, bet suprask, mes jau vaikštom aukso gatvėmis. Matom kito žmogaus tikėjimą bažnyčiai. Matom tą brangumą. Matom netgi, kai kūdikis žaidžia su gyvate ir nieko nevyksta. Gyvatė nekanda. Tai yra realybė. Kitam tai nerealybė, aš nieko negaliu padaryti. Bet dabar ką galiu padaryti? Mylėti. Būti ištikimu, besirūpinančiu, tarnaujančiu. Ir štai kas yra nuostabu, kai mes toliau dar pasižiūrėkime, kas čia toliau pasakyta, ne? 25 skyriuje sekančios eilutės. Kai mes sakom, šventa ir nesutepta bažnyčia. Toliau, taip ir vyrai, dabar dėmesį, įdomus žodis, privalo mylėti savo žmonas kaip savo kūnus, kas myli savo žmoną, myli save patį. Juk niekas niekada nėra nekentęs savo kūno, bet jį maitina ir globoja kaip ir Kristus bažnyčia. Mesgi esame jo kūno nariai, iš jo kūno ir kaulų. Aišku, tas privalo, suprantame, įstatymas. Vėlgi, įstatymas įrašytas į širdį. Štai ką aš darau, myliu savo žmoną. Čia sako, kaip savo kūnų ir myli save patį. Atrasti, palaukit, matote, jau nebesu vienas, o du tampa viena. Kaip mes ir skaitome. Ateina išbadėjęs vyras, aš apie save, nesusierzina, nemąsto piktai. Tai aš, tai Kristus. Suprantat? Įdomi paslaptis. Va čia ir yra. Tada čia smulkmeną dabar sakau. Kažkokia dėl maisto. Bet supraskite, aš kalbu apie situaciją. Ir va tos mažos aplinkybės yra gyvenimas. Jis veikia. Jis gyvena. Nesusierzini, nemastai piktai. Nemastai piktai. Ir kaip sakau, va čia yra paslaptis. Tavyje yra meilė. Tavyje yra Kristus. Ne tu kažką tai darai. Bet tavyje tai yra. Ir čia, kaip mes toliau sakom, paslaptis. Bet dar žiūrėkite, tai žodžiai, ar ne? Niekas niekada nėra nekentęs savo kūno, bet jį maitina ir globoja. Kituose, vertimuose tas žodis globoja, graikų kalboje, parašyta šildo. Dauguma vertimų pas mus kažkodėl globoja. Bet nesvarbu, tai čia suprantat, šildo, tai reiškia globa. Ko reikia kūdikiui, ką tik gimusiam? Maisto ir šilumos. Tada kūdikiui, kiekvienam iš mūsų to reikia. Dievas taip sukūrė mus. Ir Dievas, rodo mūsų meilę, mus globoja ir šildo. Kai mes susitinkame vienas su kitu, mes maitiname. Tas žodis globoja, paskui maitina, suprantat, maitina, tai ką reiškia? Duodi žodį, kalbi, maloniai, kantriai ir šildai. Čia kartais mes, vėl tie skoliniai kartais iš kitų religijų, nereikia skolintis nieko, čia yra krikščionybė. Žmonės kartais sako, sklinda iš tavęs gera aura, ar ne? To žodžio gali nevartoti, ir nereikia vartoti, bet ką mes vartojam? Šiluma. Mozė spindėjo veidas, mes nežinome, kaip čia dabar spindėjo tas veidas. Atspindėjo Dievo šlovę. Pamenat, ten Korintiečiam 13 skyriui sako, aš palikau kas vaikiška. Ir dabar jau veidas į veidą matysiu.
O ką tai reiškia? Tai reiškia, kai aš matau tikinti žmogų, brolį, seserį Kristuje, taip aš matau maitinimą ir globojimą, bet labiausiai tai pasireiškia, aišku, kai myli vyrą savo žmoną. Nu čia prasideda viskas. Dabar sakysite, gal, moteris, ar išvis be vyro ir taip toliau. Bet supras, čia tas pats principas. Tu matai šalia esantį žmogų, artimą. Aišku supratimas. Jam reikia maisto. Jam reikia šilumos. Tai tu palauti, kaip čia maisto, gal jisai tas... Apie kokį maistą kalbam? Taip, aišku, kaip tai fiziškai maistą duoda, bet čia supraskime, kokio maisto Jėzus davė, kokį maistą. Ir dabar, kai mes vėlgi, kiekvienas žmogus, o tas artimas jau, suprantat, va tas apibrėžimas, kas tas artimas? Tai čia reiškia bažnyčiai, čia reiškia mano šeimoje, visi. Tai, kad tu sutinki. Savo gyvenime. Tai, kad tu sutinki, jau tampa tavo artimu, nes priešų tai nebelieka. Nėra priešų, nėra priešiškumo, tavyje Kristus. Ir va čia taip ir yra, kaip mes skaitėme, korintiečiams tą paslaptis, kas susijungia su viešpačiu, yra viena dvasia su juo. Viena dvasia su juo tai ir yra. Jėzus, kai vaikščia, mes labai lengvai pamatysime, tiesiog Evangelijos atsiskleisti. Ką jis darydavo su žmonėm? Kai jis pamatydavo žmogų? Kas iš jo sklisdavo? Būtent tas pats. Maistas ir šiluma. Paliesdavo, pagydydavo. Ką pagydydavo? Mes sakykim fizinis, aišku fizinis, bet svarbiausia dvasinis. Tai yra tikslas jo. Išpildymas tos pranašystės. Ir dabar mes turime Kristaus kūną. Dabar mes tai turime, šitą paslaptį jau veikia. O kiekvienam iš mūsų, kaip mes ir kalbėjome, ne? Va čia 40 eilutė sako, kūno nariai iš jo kūno ir kaulų. Maitina ir globoja, kaip ir Kristus bažnyčia. Kristus bažnyčia maitina ir globoja. Ir galvoju, taip čia maitina, tu kur esi. Jeigu esi Kristaus kūne, darai tą patį. Maitini ir globoja. Sutinki žmogų. Man nepatinka, mes kalbėjome šią savaitę. Man atrodo, toks žmogus, ciniškas, baisus. Bet palauk, bet Dievas kažkodėl jį man davė. Ir tu žinai, kad sutikus tą žmogų, Steponas, mes praeitą kartą kalbėjom, ką jis darė? Dieve atleisk, jis meldžiasi. O kas yra malda? Malda tai yra buvimas. Malda tai yra santykis. Aprūpini. Kitaip sakant, tas globa tai reiškia aprūpinimas. Kaip mes aprūpiname? Pasižiūrėkime dar truputėlį, yra paralelinis toksai laiškas Kolosiečiams. Kodėl paralelinis? Todėl, kad labai panašus dalykai yra laiške Kolosiečiam pasakyti. Pasižiūrėkime 18 eilutę. Antras skyrius. Gerai, ką pasakys? Skyrius, teisingai skyrius. 2.18. Niekas ten netima iš jūsų atlygio pamėgęs tariamą nusižeminimą, angelų garbinimą, pasinėręs į tai, ko nėra matęs, be pagrindo pasipūtęs savo kūniškais samprotavimais. Žmogus pasinėrė į tam tikrus dalykus. Tikėjimo dalykai, doktrinos, regėjimai, matymai, superdvasiškumas ir taip toliau. Bet dabar žiūrėkite, esmė kokia 19 eilutė. Nesijungdamas su galva. Iš kurios visas kūnas sąnariais ir raiščiais aprūpinamas, bei jungiamas vienybėn, auga Dievo teikiamu būdu. Ar matote, kaip viskas aprūpinami sąnariais, raiščiais? Dabar čia kokie sąnariai? Čia, aišku, mes suprantam dvasiškai, tai labai nuostabu. Tu pamatai tai, vertini tai. Ir toliau 3 skyriuje, kai čia Paulius rašo toliau, ar ne? 14 eilutė. Virš viso šito meilė, kuri yra tobulumo raištis. Jūsų širdyse viešpatauja Dievo ramybė, kurią esate pašaukti viename kūne ir būkite dėkingi. Matote, būti dėkingu. Ką tai reiškia būti dėkingu? Tai reiškia nuostata širdies. Nes meilė, kuria tobulumo raištis. Tas raištis jis aprūpina, ir be jo neįmanoma. Ir čia toliau, vėlgi apie tos santykius, ar ne, kaip sakau, mes kalbam apie santykis bažnyčioje, tai reiškia santykis su Kristumi. Ir toliau, 18-19, kaip ir Efeziečiams laiške,
Paulius sako, žiūrėkite, 18-19, jų žmonos būkite atsidavusios savo vyrams, kaip dera viešpatyje, o jūs vyrai mylėkite savo žmonas ir nebūkite joms šiurkštūs. Kame šiurkštumas? Aš vyras, aš žinau, aš esu karalius. Puiku. Bet kai tu matai karalienę, šiurkštumas baigėsi. Tu malonus. Štai kas yra Kristuje. Ir kada mes matome tai, dar grįžkime į laišką Efeziečiams, dar apie tą paslaptį. Pabaikime tą paslaptimį, gerai? Nuo 31 eilutės. Todėl žmogus paliks tėvą bei motiną ir susijungs su savo žmona ir du taps vienu kūnu. Tai didelė paslaptis, aš tai sakau, žvelgdamas į Kristų ir bažnyčią. Taigi, kiekvienas iš jūsų tegul myli savo žmoną kaip save patį, o žmona tegerbė savo vyrą. Susijungė su viešpačiu, mes jau šitą žinom, taip, šventykla, Kristaus kūnas, nuotaka, realybė, tai tampa jau gyvenimas. Nematau piktumo, nežinai, nėra piktumo, neturi išdidumui vietos. Ir dabar, sako, kiekvienas iš jūsų tegul myli. Bet žodis, kaip aš perskaičiau teisingai, kiekvienas iš jūsų tegul myli. Žodelis yra, jūs irgi taip pat, taigi, ar ne? Kituose vertimuose, kaip bebūtų. Ta graikų kalbos žodis yra didesnis negu taigi. Kaip bebūtų. O kas kaip bebūtų? Vis dėlto sunku. Baisu. Kaip gyvenime yra iššūkių. Yra tokios tam tikros, senatvė, kažkokios krizės, finansai, sveikata, ir taip toliau, kažkas vyksta pasaulyje. Kaip bebūtų, kiekvienas iš tegul myli savo žmoną. Tuo metu, kaip ir sakė, mane sandora turėjo įsiviešpatauti. Bet dabar, suprantat, visą tai bebūtų, kas bebūtų, myliu savo žmoną. Bet suprantate, čia Kristuje tai atsiskleidžia ne tik žmona, nes čia viskas, pilnas tas vaizdas. Bet aišku, per šitą ryšį tai nuostabiausiai atsiskleidžia. Ir sakau, apaštalas Petras tai kažkaip tai išvis, fantastiškai apie tai, pažiūrėkite, pasako dabar 1 Petro, 3 skyrius, nuo 1 eilutės. Jūs žmonos, būkite klusnios savo vyrams, kad tie, kurie neklauso žodžio ir be žodžio būtų laimėti savo žmonų elgesiu. Čia elgesys. Mes kalbam jausmai, elgesys, tai kas meilė? Ne elgesys. Tada kaip tai čia elgesys? Ne, tai kas Dievas tavyje dar, ne tavo elgesys. Ir mes kai turim tą pilną paveikslą, sako, žiūrėkite, matydami jūsų gyvenimo skaistumą ir Dievo baimingumą. Čia tokia visiškai kita pozicija. Moteris, o vyras netikintis, ką daryti, taip toliau. Gyvent Kristuje. Ir tada sako, toliau jau ten kalbama apie vyrus, ar ne? Ten visas tas palyginimas apie moteris. 7 eilutė, žiūrėkite, ir jūs vyrai gyvenkite su žmonomis supratingai, kaip su silpnesniu indu, gerbdamiesi kaip gyvenimo malonės bendra paveldėtojas, kad jūsų maldos nebūtų trukdomos. Galiausiai visi būkite vienminčiai, užjaučiantys kitus, mylintis brolius, gailestingi, nuolankūs. Matot? Taip, Dievas duoda labai artimą žmogų žmoną. Tai yra tas nuostabus pavyzdys, kai mes skaitom pradžios 2 skyrių. Ne? Turi atsiskirti, gyventi, tapti vieną. Bet tai yra nuoroda į Kristaus kūną, į bažnyčią. Ir sako, žiūrėkite dar kartą, su silpnesniu indu, gerbdami jas kaip gyvenimo malonės bendra paveldėtojas. Dar turėjo būti paveldėjimas. Dabar tas paveldėjimas vyko. Kai Kristus atėjo, jis davė šventąją dvasią. Apaštalų laikais. Jau žmoguje gyvena kažkas nuostabaus, nepakartojimo. Žmogus turi santykį su Dievu. Jis jau Hebrajams laiške sako, drąsiai ateini. Tu turi drąsą ne dėl to, kad dabar būk drąsus. Dėl to, kad jau tai yra savybė Dievo. Ir štai kodėl sako dabar. Žiūrėkite čia. Neatsilyginkite piktų iš piktą, toliau 9 eilutė. Keiksmu už keiksmą, bet priešingai laiminkite, žinodami, kad ir patys esate pašaukti paveldėti palaiminimo. Kokį palaiminimą? Taip, mes žinom, vargšas dvasia, tyra širdis, taip toliau. Bet supraskite. Kaip tu myli, kai tu rodai tą šilumą. Tai reiškia, kaip rodai. Tu rodai dėl to, kad tu myli Kristų. Tai šildai. Šildo kas? Viskas. Net
šypsena, net pokalbis. Ir žmogus tai jaučia, žmogus tai turi. Ir sakau, būkite vienminčiai, užjaučiantis kitus. Tai apie ką čia kalba? Apie Kristaus kūną. Čia bet tie raiščiai, taip, broliai, gailestingi, nuolankus, bet dabar prisiminkim pačią pradžią. Kas parašė šitą laišką? Petras. Pamenate Mato 16 skyriuje, kai Jėzus klausė, kuo mane žmonės laiko? Ir jis pasakė, tu gyvo Dievo sūnus. Simonai, Jono sūnau, kas tau tai apreiškia? Tu pats susigalvoji? Ne. Tėvas tau tai apreiškia. Žiūrėkite, kas tai yra svarbu. Mes esame molis, dulkės, purvas. Taip, pagal sukūrimą. Tai buvo. Bet Dievas sukūrė mus ką? Kristaus kūne yra jau ne dulkės, o akmenys, gyvieji akmenys. Ir Petras, kai šitą visą laišką, jeigu mes neskaitome, va štai kas yra karališka kunigystė. Tarnaujant, tarnauti, mylėti. Tu nesi dulkė, tai visi gyvasis akmuo. Nes kaip jūs sakau, Petras, taip, jisai buvo Petras, jisai, tuo metu, kaip mes matome, ne, ten vyko pasikova, vyko tas dalykas, bet galiausiai viskas, ar myli mane, ir jau tu šitą nepabėgsi. Klausinėsi iki pat galo, ar myli mane. Ir šiandien, kaip mes matom Korintiečiam 13 skyrių, tai nėra tik tai himnas. Tai yra pats Kristus tavyje. Jis myli. Jis nuo tavęs nenusisuka niekada. Ir dabar tu myli. Ir štai apreiškimas, suvokimas, o štai ką daro man Dievas, štai kas yra tikrovė. Tiesiog leisti veikti jam, būti su juo, gyventi su juo Kristaus kūne. Štai kodėl mes vienas kitam ant tiek reikalingi. Kaip reikalingi, nereikalingi, bet tai Dievo darbas, tai raiščiai jo, nuo jo nepabėgsi. Tu mėgausies juo. Nes čia, kaip sakyti, dabar tokį pasiekti standartą, kaip Kristus pamilų, kaip čia, jis veikia. Ir, kaip čia ta pailutė, kaip ir sakiau, ne, taip, Petras rašo labai ūkiškai. Dar kartą 7 eilutė, 3:7. Jūs vyrai gyvenkite su žmonomis supratingai, kaip su silpnesniu indu, gerbdami jas kaip gyvenimo malonės bendra paveldėtojas, kad jūsų maldos nebūtų trukdomos. Petras ūkiškai malda, bet supraskite, dabar žiūrėkite, kaip turime. Santykį su Dievu. Ir jau tu mėgaujasi juo, Dievu, tai, ką jis tau duoda, tas gera, malonu. Pasirodė gerumas. Anksčiau jo nebuvo gerumo, bet jis pasirodė per Kristų. Žodis tapo kūnu. Ir kaip Petras, sakau, jisai tas, nieko dar gal nesupranta, bet jis, tu gyvojo Dievo sūnus. Štai dabar tu akmuo. Ant šito apreiškimo aš pastatysiu bažnyčią. Tu dabar būsi tas statytojas, jau tavyje akmuo, tu nesi purvas, molis. Iš molio namo nepastatysi. Ar pastatysi? Gal kažkur Afrikoje ten stato, bet aš turiu mintį, ta bažnyčia ne iš molio statoma, iš brangakmenio. Tai čia ir yra. Tu jau nėra trukdymo. Nėra jokio trukdymo. Tu priimi, tu ištikimas, besirūpinantis ir tarnaujantis jam. Tai vyrai, mylėkite savo žmonas. Pabūkime maldą, gerai. Mylimas Tėve, aš dėkoju tau už tavo malonę, už tavo meilę. Iš tikrųjų šitą žodį, kurį mes laišką Efeziečiams, tai tokia gili paslaptis, žvelgiant į visą tai, ką tu duodi. Ir iš tikrųjų ta meilė pasireiškia ne tik per kažkokias šventes, bet netrukus ir man su Jolanta bus 31 metai, ar kažkokia Valentino diena, ar dar kažkokia, ne, tai yra kiekviena diena. Kiekviena sekundė. Tu veiki, tu kalbi. Tu parodai savo nuostabią meilę, tu maitini mus savo žodžiu. Tu apglėbi mus ir parodai tą tikrą šilumą, tą artumą, tą globą. Aš dėkoju tau, Viešpatie, kad tu mus pašaukei būtent daryti gerą. Nes kai tu darai gerą, tai yra taip nuostabu. Ir mes žinome, kad tu visą laiką tai mumyse ir darai. Iki šios dienos, iki šio nuostabaus sekmadienio. Ir dabar, Viešpatie, tu mumyse.
mes turime tą laiką, tą gyvenimą, visą tai, kad tu mums duodi tuos artimus žmonės, tam, kad pasireikštų tavo nuostabi meilė. Ir tas paklusnumas tai yra jau dvasinis veiksmas. Tai tavo Kristaus kūnas, tai taip nuostabu Viešpatie, kai mes paklūstame vienas kitą meilę. Dėkoju tau. Dėkoju tau už tavo neaprėpiamą, neišsakomą gerumą, kurį tu parodai man. Aš tikiu, kad kiekvienam iš mūsų parodai. Mūsų dabar nėra kažkokių tai kaltinimų, smerkimų, įtampų, o ta meilė parodo tai, kad mes Viešpatie priimam. Priimam žmogų. Jau gyvenam, kad nuostabia meilė. Mėgaujamės tavimi. Prašau, Viešpatie.